Sveikas, Igi. Labas, Algi. Atsargos kas, laipsnis? Atsargos karys, štabo seržantas pagal viską. Štabo seržantas. Čia... Atsargos karių nebūna Lietuvos kariuomenėje. Sveiki visi, ačiū, kad remet. Turim svečią. Tradiciškai šį epizodą mato pirmiausia didžiausio tiero vartotojai, po to mes jį padarysim prieinamą visiems. Ir ant karšto mes šiek kol dėliojau kameras ir mikrofonas, kaip tik užėjo pas mus off-camera kalba apie tai, kad tu sakai, kad tau padarė labai labai slogų įspūdį tas faktas, kad rusai naudoja išdegintos žemės taktiką, nors karyboje tai daro paprastai besitraukiantysis, o rusai tai tiesiog teroras prieš civilius, taip? Tau tas akivaizdu yra? Tai tiesiog faktas ir tai rodo daug sugriautų miestų ir kaimų. Mano supratimu, jeigu tu puoli kažkokią šalį, tu nori užimti teritoriją, miestus, kad ateity juos kažkaip tai eksploatuoti, jais naudotis ir taip toliau panašiai. Bet šiuo atveju, kai tu gauni užimdamas teritoriją tik tai griuvėsius, be jokių gyventojų pykti, tai ką tu ten toliau veiksi, aš niekaip nesuprantu. Tu matai gyventojus, apie kurių pykti tu kalbi. Ar tu esi susidūręs savo kailiu, pamatęs vakarykštį Ukrainos vatniką, kuris per bombardavimus staiga tapo ukrainiečiu ir visiškai ją į lojalių piliečių? Yra labai daug žmonių, kurie tiesiog laikė Rusiją vis dar broliška tauta, nežiūrint tai, kad po 2014 metų ten buvo Luganskas, atkirstos tos teritorijos, atkastos, bet po šito, po vasario, reiškia, įsiveržimo, tai nesakau, kad pas visus ten ir dabar dar yra tų, kurie laukia, ir, bet labai daug žmonių tai apsivertė. Ir tiesiog atsirado neapykanta, aš pasakysiu, ne tai, kad nemėgsta, ne tai, kad laiko priešišką tautą, bet tarp pačių ukrainiečių yra šneka tokia, kad jie 100% švęs pergalę ir jie švęs ne Kijeve, o Maskvoje. Jie rimtai, ne? Taip. Tai čia yra nepaprastai svarbu. Jie sako, kad jie pergalę švęs Maskvoje, o tai reiškia, kad atsėmė visas žemės savo, jau ten aš turbūt nekalbėsiu apie tai, kad Luganskas ir Donetskas ir Krymas bus atsimti, tai čia faktas, nors kai kurie žmonės galvoja, kad grįž tik tai iki 2014 tą lygmenį. Tikrai ne, bet ta prasme, įvairiuose lygmenyse, aš kalbu ne tik tai gyventojai, bet ir kariškiai, jie pasiruošia varyti toliau. Tai jeigu aš teisingai suprantu, jeigu teisingai virškinu ateinančią informaciją, matome viena vertus labai didelį ryštą, ką tik minėjai. Taip. Kita vertus ateina nemalonių dalykų, kuriuos mes turėtume paliesti. Tai yra kalbos, kad ukrainiečių karininkija vis dar yra sovietinė. Kalbos, taip, kad ukrainiečiai taip gerai kovoja ne dėl to, kad jie tokie geri, o dėl to, kad rusai dar šudinesni. Taip. Kiek tu gali apie tai kalbėti, būtų labai įdomu. Nes ko nesinori, kad čia būtų, žinai... Galima apie tai pakalbėti. Iš tikrųjų, gal paėmus, sakykime, taip palyginimui Lietuvos ir Ukrainos kariuomenė, kai kas sakytų, kad negalima lyginti, nu, tie, kurie žino, kaip ten yra. Aš taip pat nesuprantu, ką Ukrainos kariuomenė veikia 30 metų, nes mes beveik tuo pačiu metu išėjom iš ir Ukraina, ir Lietuva yra posovietinė šalis, nepriklausomybės tiek pat turim. Ten ir kariuomenė situacija yra vis dar posovietinė. Sakykime, valdymo sistemos ir taip toliau panašiai. Seržantas Ukrainos kariuomenė nėra toks seržantas, kaip Lietuvos kariuomenės seržantas. Aš pasakysiu taip, Lietuvos kariuomenės skyriaus vadas drąsiai galėtų vadovauti minimum būrį. Okay. Sakykime, atlikti būrio vado pareigas. Lietuvos kariuomenės skyrius. Lietuvos kariuomenė, tas armijos stuburas, tai yra puskarininkis, tai yra faktas. Ten to nėra. Seržantai netlieka tos funkcijos kaip žemesnio rango vadai, kurie yra tie žmonės tarp karininko ir kario. Tenai seržantas yra tiesiog labiau atlieka tokį kaip ūkvedžio darbą, kad kareivis būtų tvarkingai apsirengęs, kad jis būtų ten, kur reikia karininkų ir viskas. Bet jis pats nevadovavo jokiam operacijom, sakyti, tai mes mokymų metu bandom tą dalyką paaiškinti, kad vis dėlto skyriaus vadas jis turi vadovauti. Jis negali tą paaiškinti per vieną kartą, tai turi pasikeisti. Ne, tai mūsų mokymas trunka irgi ne viena diena. Bet
čia, aišku, labai didelis įdirbis, aš prisimenu, kaip mūsų kariuomenė buvo 95 metais, tokia pati situacija buvo. Tas pats šūdas buvo? Nu taip, kol net važiavo tiek britų, tiek amerikiečių ir kitų šalių instruktoriai, švedai, danai. Ir pasakė, sako, žiūrėkit, tai mes darom taip, gal ir jūs pabandykite. Ir, mhm. Surado, viskas puikiai veikia. Ir dabar mes sėdėm ir galvojam, nu,